Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas liūtams apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti liūtams apie jų gruodį. Na kągi liūtai, pažiūrėkime, kas jūsų laukia 1 savaitę. Tai jums iškrenta lazdų dama. Jeigu esate moteris, tai galite būti jūs. Jeigu esate vyras, tai šalia jūsų vėlgi gali būti ugnies ženklo moteris, tai yra liūtas, šaulys arba avinas. Tai va tas, kas vyks 1 savaitę, kažkaip tai šita moteris bus susijusi su tuo įvykiu. O kasgi pas jūs vyks? Jums iškrito taurių valetas. Taurių valetas yra kažkokie tais malonus išėjimai, pavyzdžiui, teatras, kino teatras, galbūt eisite kokį baletą žiūrėti, galbūt kažkoksai tai renginys, galbūt kažkoksai tai pasimatymas, galbūt išėjimas į muziejų. Viskas, kas susiję su malonumais, galbūt kažkoksai tai restoranas, kažkokia tais veikla, hobis, kuris jums yra labai malonus ir jūs tuo hobiu užsiimsite 1 savaitę. Tai galbūt jūs praleisite tą malonų laiką būtent su šia moterimi, taip. Taipogi valetai pas mus atsakingi už vaikus ir pagyvenusius žmonės, būtent tos amžiaus grupės, kurioms reikalingas rūpestis. Tai galbūt jūs turėsite rūpintis būtent šią moterimi, taip, arba galbūt ši moteris pasirūpins jūsų ar vaikų, ar pagyvenusiais tėvais, seneliais. Kažkas tokio gali būti, bet prie to paties jums iškrito monetų tūzas. Sėkmingos finansinės pradžios, galbūt iš kažko tais gausite kažkokių tais pajamų, galbūt kažkokios tai pašalpos, paramos, dovanos. Galbūt, pavyzdžiui, šita moteris sumokės už jūsų pasibuvimą restorane, galbūt jinai jums padovanos būtent kažkokius tai bilietus į spektaklį, taip, galbūt šita moteris gaus kažkokius tai vaiko pinigus, taip, iš valstybės, irgi gali būti visokiausių tokių situacijų, bet dažniausiai tai galbūt tai bus kažkoksai tais darbo projektas, verslas, bet tas verslas bus tuomet susijęs, nebus priverstinis, tai yra jūs darysite tai, kuo jūs mėgaujatės, taip, nes taurės pas mus atsakingos už malonius jausmus. Tai reiškia, tas jūsų finansinis reikalas kažkaip tais jums neš labai didelį pasimėgavimą, galbūt jisai turės didžiulę dalį kažkokio tais kūrybinio elemento ir jūs džiaugsitės, kad jūs savo versle galite būti kūrybingi, taip, išlaisvinti tą savo kūrybingumą. Ir taipogi taurių valetai gali būti komplimentas iš kažko, galbūt tas komplimentas ir žodinis bus, bet prie to paties gausite ir kažkokį tais bonusą. Galbūt kažkokia tais maloni žinia bus susijusi su jūsų darbu ir ta žinia ateis būtent iš šios moters arba kažkaip kitaip bus susijusi, nežinau, galbūt tai yra jūsų klientė, kuri ne tik jums malonų žodį pasakys už tai, pavyzdžiui, kaip jūs gerai dirbate, bet ir papildomai arbatpinigių duos, taip. Tai tokios kažkokios tai situacijos, bet
Jos turi būti susijusios ir su finansais, ir su kažkokiais tai malonumais, kažkom, kas jums malonu bus širdžiai. Toliau antrąją savaitę pas jūs iškrenta 2 žmonių kortos, moters ir vyro ir lazdų 10. Tai vat lazdų 10 yra didžiulio fizinio krūvio korta, didžiulio nuovargio darbe korta, darboholizmo korta. Vat jūs galite turėti ar tai daug užduočių, ar tai daug funkcijų darbe, ar tai tiesiog apskritai gyvenimas verda taip, vat po darbo reikia bėgti, pirkti dovanas, pakuoti, slėpti. Na, kažkokie va tokie dalykai, kad labai didžiulis pervargimas gali būti, nes labai intensyvi antroji savaitė. Ir va tas va jūsų intensyvumas gali būti susijęs su šiais 2 žmonėmis. Tai yra kardų dama, oro ženklo moteris, dvyniai vandenis svarstyklės ir vandens ženklo vyruku, tai gali būti skorpionas, žuvis arba vėžys. Tai vat moteris šiuo atveju yra labai racionali, labai aštraus liežuvio ir aštraus proto. Jinai gali dirbti teisinėje srityje, reikaluose, vat būtent, kurie susijęs su komunikacija. Taip, ką reiškia rašytinė, sakytinė, rašo knygą, yra žurnalistė, yra vertėja, mokytoja, kuri dėsto savo pamoką, dėstytoja, kuri dėsto savo paskaitą, taip, įvairiausios va tokios vat profesijos. Toliau vyrukas, jisai yra švelnesnis, jisai yra labai empatiškas, jisai gali paguosti, užjausti. Tai jo profesijos gali būti labai kūrybingos, meniškos arba žmogus, kuris dirba vat su jūsų jausmais, psichologas, psichiatras ir vėlgi visi ezoteriniai dalykai, taip, tai yra tarologai, astrologai, numerologai. Visi, pas kuriuos mes einame taip pasiguosti, išsikalbėti ir išsigryninti, ką daryti toliau. Tai vat tokie 2 žmonės kažkaip bus susiję su jūsų tuo krūviu. Ar tai bus jūsų klientai, kurie jūs užkraus darbu ir jums labai reikės daug dirbti. Arba tai bus, pavyzdžiui, kiti jūsų kolegos, bet kolegos, kuriems jūs bijosite dedikuoti dalį savo darbų, taip, nes pagal šią kortą visada sakoma, dedikuokite darbus, nemastykite, kad jūs vieninteliai taip nerealiai galite tas užduotis atlikti ir niekas neatliks tų užduočių, dėl to jūs viską darote patys, ne, dedikuokite dalį savo užduočių kažkam. Galbūt tai yra jūsų dukra ir jos mylimasis, taip, na, paprašykite, kad jie jums padėtų, taip. Galbūt tai yra jūsų mama ir tėtis, na, paprašykite, kad jie jums kažkaip padėtų tą antrąją savaitę, jeigu tikrai va toksai va krūvis, taip. O galbūt jie bus jūsų va to didžiulio krūvio kaltininkai, galbūt, pavyzdžiui, jūs tenksitės jiem kažkaip pagelbėti ir dėl to tiek daug darbų prisimsite. Įvairiausios va tokios situacijos gali būti, o galbūt tiesiog vat nueisite pas savo teisininkę ir jums duos kažkokių tais namų darbų ir dar plus jūs einate pas savo psichoterapeutą ir ten kažkokie tais namų darbai ir jūs visą savaitę vat darote vien tik jų paskirtas namų užduotis, taip. Tuomet 3 savaitė kupina jausmų, jums iškrito 2 taurių kortos, tai yra taurių 10 ir taurių tūzas. Taurių 10 tai yra šeimos susibūrimo korta, 2 žmonių tandemo korta, kai jūs atiduodate visą save, jisai atiduoda visą save, jūs jaučiate didžiulę harmoniją, laimę, jūs viens kitą papildot, meilė, seilė, viskas puiku, gražu, kaip sakant, taip. Taurių tūzas, naujos pradžios, nauji laipteliai santykiuose, kažkas tai labai malonaus, jūsų taurė pripildyta iki viršaus, matome, kad čia net drugeliai skrajoja, taip. Tai galbūt, pavyzdžiui, gali būti maloni žinia iš jūsų šeimos, kad kažkas tai laukiasi. Galbūt tai bus, kad jūsų antroji pusė jums pasiperša, galbūt jūs nuspręsite tuoktis, taip, na, galbūt persikraustimas kartu. Kažkas tai
pripildys jūsų taurę iki pačio viršaus ir tie reikalai bus susiję būtent arba su jūsų antraja puse, arba su šeima, kažkas tai labai malonaus ir prie to paties jums iškrenta didysis arkanas mirtis, kuris rodo transformacijas ir atgimimą. Tai greičiausiai, kaip ir sakiau, ar kažkokios tai transformacijos jūsų šeimos reikaluose, ar kažkokie pokyčiai, ar lipimas laipteliu aukštyn, kažkas tokio netikėto, kas jūs labai pradžiugins, taip. O galbūt kažkam tai bus, kad jūs turėjote ilgą skyrybų procesą ir pagaliau skyrybos jau oficialiai įvykdytos bus gruodžio mėnesį ir jūs vėl esate laisva asmenybė, taip ir jūs džiaugsitės savo laisvę. Galbūt kažkam kitam transformacija bus, kad pagaliau po ilgo laiko jūs nusprendėte susituokti ir tampate vyru ir žmona, taip ir jūs labai to džiaugiatės. Tai esmė, kad kažkokios tai transformacijos ateina pas jūs arba meilės, arba į šeimos reikalus 3 savaitę, bet jūs labai džiaugsitės rezultatu. Kad ir kas ten ateina, jūs būsite labai laimingi, kad taip nutiko. Ir paskutinėje savaitė, vėlgi pas jūs čia kažkas jūs drebins, jums iškrito 2 didieji arkanai ir vėlgi iškrito tokia transformacinė korta, šį kartą bokštas. Bokštas griūna silpni pamatai. Tai reiškia kažkokia tais gyvenimo sfera, kurioje nebuvo stipraus pagrindo, ta sfera gali griūti. O galbūt bokštas jums tiesiog reikš kažkokius tai būsto pokyčius, taip. Bet dažniausiai bokštas būna netikėtai atėjusi žinia apie kažką, kas, viskas sugriuvo, taip. Dabar nuo šiol kažkas bus kitaip, jums reikės vėl statytis tą bokštą iš naujo, bet jau ant stiprių pamatų. Visada prisiminkite, kad jeigu kažkas sugriuva, tai reiškia, pamatai nebuvo stiprus. Tai viskas gerai, tie dalykai tegul eina iš jūsų gyvenimo, tegul palieka jūs, taip. Stiprus pamatai niekada negriūna, kad ir ką ten tarologai rodo, taip. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs žinote, kad su partneriu turite labai stiprų ryšį, tai jokie bokštai nebus susiję būtent su jūsų tais santykiais, taip, jeigu tikrai yra tas stiprus ryšys. Jeigu jūs savo melavote, tai tikrai gali būti, kad tai bus susijęs su santykiais, bet tai reiškia rezultate jūs suprasite, kad ta sritis neturėjo stiprių pamatų. Bet kaip ir sakau, nebūtinai tai bus susijęs su santykiais. Elementariai kažkas netikėto, kažkas griūna ir kadangi jums čia iškrito dar vienas didysis arkanas žinė, būtent labai dažnai šitą kortą rodo tarologus. Kodėl tarologus? Kadangi tarologai atskleidžia kažkokią tai paslaptį. Tai gali būti, kad tas bokštas tiesiog iš kažko jūs sužinosite netikėtą žinią, kuri jums atvers akis, kuri privers į situaciją pažiūrėti kitaip. Žinia, po kurios jūs negalėsite grįžti į taip, kaip buvo, taip, jau tada turės kažkas keistis. Žinia taipogi turi labai stiprią intuiciją, tai reiškia, galbūt pas jūs 4 savaitę bus tokia stipri intuicija, kad kažkas ne taip, kažką jaučiu. Ir tada tas bokštas krenta, taip, ir jūs suprantat, aha, tai ką aš čia jaučiau, taip. Tai pasitikėkit savo intuiciją, pajunkite tą savo intuiciją, neignoruokite jos, jeigu jaučiate paskutinėje savaitę, kad kažkas tai ne taip, tai pažiūrėkite į tai kritiškai, paanalizuokite, neskubėkite pasakyti taip, neskubėkite priimti kažkokio tai sprendimo, neskubėkite duoti atsakymą. Ir taipogi jums iškrito monetų 9, prabangos korta, gero finansinio pagrindo po kojomis korta, tai yra jau aukšto finansinio pagrindo po kojomis korta. Kai jūs jaučiatės stabiliai, kai jūs jaučiatės, kad jūsų tie pagrindiniai Maslovo piramidės poreikiai yra patenkinti ir jūs jau galite netgi savo daugiau skirti, taip, labiau save palepinti. Tai galbūt tas bokštas bus susijęs paskutinėje savaitę su finansais, su bonusais, su atlyginimu, su kažkokiais tai kitokiais pinigais, kad
Jūs galite netikėtai sužinoti kažką tais svarbaus apie tuos pinigus, taip, kas pakeis visą jūsų situaciją. O galbūt dėka to, kad kažkas sugriuvo, jūs gausite tos aukštus finansus. Galbūt, pavyzdžiui, jūs sužinote, kad jūs gaudavote mažiausią atlyginimą palyginus su kitom kolegom, taip? Ir jūs tada jau galvojate, kaip eiti, kaip išsireikalauti to, kas ir jums priklauso. Galbūt jūs sužinojote, kad kažkas nuslėpė nuo jūsų dalį pinigų turto, kuris dalinai ir jums priklauso, taip? Vėlgi eisite to reikalautis. Na, kažkokie tokie dalykai gali būti susiję. O gal tas bokštas, tas netikėtumas, galbūt jisai bus kaip tik pozityvus, kad jūs netikėtai sužinosite, kad jums priklauso kažkokia tais dalis pinigų, taip? Tai irgi gali būti visokių tokių situacijų, bet paskutinėje savaitę labai svarbu pajungti savo intuiciją ir neignoruoti savo intuicijos, taip? Plius, jeigu vyksta kažkokie dalykai, kur jūs nesate ekspertai, tai žinė yra savo srities specialistė. Tai reiškia, pasikreipkite geriau į tos srities specialistę, kad jums šiek tiek tą rūką nuo akių nuimtų, išaiškintų situaciją, galbūt išaiškintų kažkokius tai teisinius reikalus, būtent kas susijęs su pinigais, kaip čia viskas vystysis toliau, kokį sprendimą jums būtų naudingiausia atlikti, taip? Tai būtinai tuomet tokiu atveju pasikreipkite į tos srities specialistą. Na ir jūsų patarimas gruodžio mėnesiui iškrito labai gražus, jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas, kaip mes matome, yra poros korta. Yra praeities korta, prisiminimo apie praeitį, grįžimo į tas vietas, kur jūs augote, taip, kuriuose jūs vystėtės. Susitikimas su žmonėmis, kurių jūs seniai nematėte, taip. Malonus prisiminimai apie praeitį. Ir dviejų žmonių energetiniai mainai. Nepamirškite, negali būti gruodžio mėnesį, kad man tik visi turi duoti, o aš niekam nieko neduodu. Tai yra energetiniai mainai. Kažkas jums duoda pinigus, duokite dėmesį atgal, pagalbą, laiką, kažkokius, pokalbius. Kažką turite duoti atgal, taip. Nepamirškite padėti kitiems, būkite tais Kalėdų senelio pagalbininkais, taip. Kuo daugiau duosite, tuo daugiau jums grįš atgal, karma tikrai, šitus taškus tikrai užskaito kiekvienam. Tik jokių būdų neikite ir nesigirkite visiems, jeigu pasigirsite, tai visas tas darbas nusinulina, taip, nes jūs susidedat tą egoizmo karūną savo ant galvos. Tai tokių dalykų nedarykit, bet eikit ir būtinai darykit darbus gerus ir būtent nepamirškite duoti atgal tiem žmonėms, kurie jums kažką tais duoda, taip. Būtinai turėkite tos energetinius mainus ir turėsite labai gražų mėnesį. Ir plus, šitą kortą idealiai apibūdino tą retrogradinį Merkurijų. Tai yra grįžimas į praeitį. Ar fiziškai grįžimas į praeitį, ar realybėje grįžimas į praeitį, taip, į tas vietas, kuriuose jūs anksčiau buvote, kuriuose galbūt užaugote, pas žmonės, kurių seniai nematėte. Tai puikia korta retrogradiniam Merkurijui. Tai išnaudokite visą tai, taip, grįžimą atgal tiek fiziškai, tiek mintimis. Viską apmastykite ir prikaupkite jėgas naujoms pradžioms sausio mėnesį. Tai tokia graži jūsų prognozė. Ties jumis net ir žvakė baigia degti. Tai dar kartą noriu jums palinkėti labai gražių, jaukių, artėjančių, gražiausių metų švenčių ir linkiu didžiausios sėkmės, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.